Čia labai daug pasikeitimų buvo. Kai išsigriovė perdanga, stogas buvo numatytas, kad atsirems stoikės į perdangą. Dabar tų stoikių neliko, tai čia tiesiog kardinaliai keitėsi ir stogo konstrukcija. Žodžiu, viskas, kas buvo sugalvota iš pat pradžių, viskas nebetiko ir naujai reikėjo perdaryti. Kur kreiptis, jeigu jau kažkas tai nepavyks, tai žino dėl šiltinimo. Taip, ekotroba. Provokuoji čia visame. Nu, jisai tinkamas ir biriai vatai tai. Tinkamas, jo. O tą birę jūs pučiat iš viršaus? Iš apačios, aišku, reikia pirmą garo barjerą įsirengti. Tai tada prie šitų esamų gegnių susimontuoja garo. Realiai tai garo plėvelėje darom ertmę, tiesiog su specialia adata ir nuo apačios, taip pat atitinkamai ir kyliai viršų kas 2 metrus. Ir į vidų yra įkišta tokia specialia adata, ten pučiasi su oru. Tad važiavai, per dieną va tokį objektuką padarėjai ir, žinai, neįžymės paskui ten mūsų. Greitesnis galbūt darbas ir nereikia galvoti, kaip čia atsivežti tą vatą ir kiek jos čia reikia, kaip utilizuotas. Įrenginiai yra galingi ir jiem yra ne problema nupūsti vatą 50 metrų žarnomis, ne problema ir ne problema pakelti į viršų ten.